Gali būti taip, kad žmonės į administraciją. Na, kad mums prado. Lietuvoje tai nėra spaudžių. Galvoj, tai yra kininko, žinai. Aš manyčiau, reikia mums grįžti atgal link mašinos ir įsidėti tą. Palauk, ne, jis turi didelį tą. Didelį dėsiu, jeigu nepadės, daryti su pirmašiniu. Šitas taip pats geriausias tas. Pavangas gal prisipažinti? Kaip nežinau, praeitą kartą stabiliau buvo. Dabar tas kaip man biškį panešė. Nešioja, ne? Kažkur nežinau, ir mums panešė. Bet ona tik tai... Biškį pominčia. Anas tik, kad mes smarkiau lėkėm. Jo. Ir nemečia mane nieko. Augi, turi pompą dabar čia greitai? Turi, turi. Good boy. Tuoj didesnė prisisauks varžtą ir galėsim. Mes anasi kažkaip smarkiau lėkėm ir buvo stabiliau. Aš tai biškai pasakiau. Tokius varžtukus, viskiau varžtą gerai. Ir tau? Ne, ne, man minkšta padanga važiuoja ir toksai. Tau į tą patį ar kitą? Man, jo. Mažesnė buvo išsukęs, dabar didesnė. Ai, bet tą pačią skylę pastovi, ne? Ja, dabar buvo iš savo mažiuko. Tai kur čia atsitai prakasius lėka, tai kur čia nesausi, kaip lėktuvas. Lėktuvas lėksą pripūsiu. O čia varai. Svarbios, kad neįsimontuot. Tada be kompresorių 10 barų be šansų. Aha. Mėginu ir padegti, spundint. Ne? Jeigu ne. Pysi 10 barų, tada, vos. Nu, ką vašinu, nepamirėt. Skrendi į orę, tada 10 barų. Vėmų reikėti, iš tikrųjų tak, Xiaomi. Pompa. Elektrinė viskas, žinai. Na, tai daug nepripūsit. Čia kad nesušaltum. No. Visą įtrūpį. Bet tu dabar įsukai didesnė? Kas, jeigu nelaikės, tai primašinys dėtis nangui. Ta kumo dėtis ir viskas, jau. Forever. Tai gal tomašinė netori, aš dabar... Ne, labiškai, dabar reikia atgal grįžti. Ne, tai važiuojam šitą kaip man. Į priekį, paskui galėsim... Ne, turėtų didesnis svarstis, gal reikės iš tikrųjų. Bet aš įsukai, ne? Ne, daugiau negali, nes tada vidą. Gal paukštis. Kažkoks lašas. Gal paukštis. Na, medis. Paukštis. Tai aš tau pasakysiu. Gyvenime loterijoje nesisekė. Niekados gyvenime, bled. Kiek aš supirkęs, niekados man. Sėdžiu, bled, mašinai, metu, valgom ledus, bled. Čia. Šūdo gabalas, paukštis. Mašinai, bet žinai, duris buvo atidaręs.
Ir taip, šom, taip.